ponai ir ponios, damos ir džentelmenai. Būkite pasveikinti susirinkę į vieną reikšmingiausių ir svarbiausių renginių šiais metais. Kasmet antrą lapkričio penktadienį švenčiama verslo atstovų šventė Verslo diena. Raseinių rajono savivaldybė, siekdama skatinti bendradarbiavimą tarp verslo ir savivaldybės institucijos, viešinti gerosios patirties pavyzdžius ir pagerbti verslo atstovus už jų pasiekimus bei nuopelnus Raseinių rajonui, įsteigė prestižinius apdovanojimus Verslo šypsnis. Sveikiname visus mūsų rajono verslo sektoriaus atstovus ir dėkojame jums už svarų indėlį į rajono ir jo gyventojų gerovės kūrimą. Na, mūsų prasminga, gražiai jaukia šventė pradėjo Šiaulių bigbendas, meno vadovas ir dirigentas Raidis Ašmanis. Sveikinimo žodį tarti kviečiu Raseinių rajono savivaldybės merą Arvydą Nekrošių. Sveiki gyvi, labas vakaras, su kuo dar nespėjau pasveikinti. Malonu jūs matyti čia visus susirinkusius. Šiandien, kaip Edgaras minėjo, turime svarbią dieną verslui. Tai yra diena, kada galime prisiminti, ko mes čia visi susirinkame. Tai yra aptarti geriausius metų verslus. Ne, jos pasveikinti. Tai šiandien toks ir tikslas. Pasižiūrėti, kas ką gerą nuveikė per tuos metus nuo praėjusių apdovanojimų, kas gal kažką naujo pasiekė ir pasidalinti savo patirtimi. Na, o svarbiausia, turbūt gera nuotaika, tai tos visiems norėčiau palinkėti šį vakarą. Gerai praleiskite šį vakarą, gerai praleiskite laiką su savo kolegomis, galbūt ir konkurentais kai kuriais. Bet, kaip sakant, svarbiausia, gera nuotaika, tai tos nuotaikos ir palinkėsiu. Džiaugiamės kartu, ypatinga šį vakarą kartu su mumis yra Lietuvos Respublikos Seimo nario Mato Skamarako patarėja, ponia Rūta Vičienė, pakviesime tuos narys. Vakarą man jūs pasveikinti verslo dienos proga Lietuvos Respublikos Seimo nario Mato Skamarako vardu. Apgailestauju, tačiau šį vakarą jis negalėjo atvykti į jūsų šventę. Pasinaudodama progą noriu jūs pasveikinti verslo atstovus ir padėkoti jums už indėlį į mūsų Raseinių kraštą. Taigi jums veidus, ponai ir ponios, Raseinių rajono savivaldybės apdovanojimų verslo žybsnis 2023 įteikimo ceremoniją. Pradedam jūsų plojimai. Pirmasis apdovanojimas – metų mecenatas Raseinių kredito unija Kreda. Veikianti nuo 2002 metų, garsėja ne tik patikima finansinė veikla, bet ir aktyvių indėlių į vietos bendruomenės gerovę. Taigi, apdovanojimus įteikti kviečiu Raseinių rajono savivaldybės merą Arvydą Nekrošių ir žinoma, skambant jūsų ovacijoms, kviečiame šios nominacijos nugalėtojus. Taigi, metų mecenatas Raseinių kredito unija Kreda. Labai ačiū, kad įvertinot. Tikrai Raseinių kredito unija eilę metų stengiasi prisidėti per Raseinių krašto puoselėjimą, prie garsinimą ir tikrai tą linkmę mes toliau dirbsime. O visiems jums tikrai linkiu labai gražų vakarą ir tikrai mes prisidėsim ir puoselėsim mūsų kraštą kartu su jumis. Ačiū labai. Taigi antrasis apdovanojimas. Metų šeimos verslas. Šerkšnų šeimos bitynas. Jo istorija prasidėjo 1982 metais, kai Jurgis ir Regina Šerkšnai įsigijo pirmąjį avilį ir pasinėrė į bitininkystės pasaulį. Regina įsigijusi bitininkystės specialybę ir gavusi patirties netrukus ėmė puoselėti savo šeimos bityną Raseiniuose.
Raseinių rajone. Laikui bėgant, bitynas ne tik plėtėsi, bet ir tapo šeimos tradicija, prie kurios 2008-aisiais prisijungė sūnus Dainius su žmona Viktorija ir vaikais. Šiandien bityne skraido apie 600 bičių šeimų, o moderni įranga leidžia nuolat tobulinti medaus gamybą bei kurti inovatyvius produktus. Ūkis aktyviai plečia eksporto rinkas. Šerkšno medaus produkcijos galima rasti Jungtinėse Amerikos valstijose, Japonijoje, Europos šalyse. Nepaisant modernizacijos ir plėtros, šerkšnams bitininkystė išlieka šeimą telkiančių ir vienijančių pomėgių, kuriame, kaip ir jų bitės, jie nuolat neša verslo nektarą, ragauja kartu su brandinto džiaugsmo medų ir puoselėja lietuviškų tradicijų skonį. Taigi, metų šeimos verslas, šerkšnų šeimos bitynas. Kviečiame nugalėtojus. Smagu kažką sukurti, kažką padaryti, sugalvoti, pasinerti į darbus, bet labai smagu yra, kai esame įvertinti. Ačiū visiems už įvertinimus. Metų verslo startas. Mažoji bendrija mamos kepiniai. Įmonė dar nečventė net pirmojo gimtadienio, tačiau šį kepiklėlį jau spėjo pavergti daugelio širdis. Čia visus gardėsius kūrė savininkė ir vienintelė kepėja Danutė, kuri į tortus, biskvitinius grybukus, meduolius ir kitus skanėstus sudeda ilgametę patirtį bei nuoširdžią meilę savo darbui. Mamos kepinių produkcijos jau galima įsigyti prekybos centruose Rimi didžiausiuose miestuose. O 2024 metais kulinarijos paveldo fondas suteikė kepiklėlį kulinarinio paveldo statusą. Taigi jūsų aplodismentai, metų verslo startas, mažoji bendrija, mamos kepiniai. Esu labai nustebinta, labai ačiū, kad pastebėjau. Esam dabar labai maži, bet norime užaugti vėliau. Tikiuosi, kad mūsų lūkesčiai pasiteisins. Taigi, apdovanojimo ceremoniją tęsime ir jūsų dėmesiui ketvirtasis apdovanojimas – metų turizmo verslas. Lietuvos sportingo federacijos lauko šaudykla Žalia Kamanė. Žalia Kamanė siūlo unikalią patirtį su 6 šaudymo takeliais, kuriuose lankytojai gali praktikuotis šaudyti į 100 metrų nuotoliu stovičius taikinius. Norintiems tobulinti savo greitą reakciją, šaudykla siūlo išbandyti šaudymą į bėgančio šerno taikinį, kas suteikia galimybę įgyti vertingų įgūdžių. Čia laukiami visi, tiek nauji šaudymo entuziastai, tiek patyrę šauliai. Taigi, metų turizmo verslas. Lietuvos sportingo federacijos lauko šaudykla Žalia Kamanė. Apskritai dirbti. Smagu yra dirbti tai, kas patinka. Ir turbūt dar labiau yra smagu dirbti su tuo žmogu, kuris patinka. Ir yra be galo malonu, kad mus matot, galbūt girdit, jeigu negirdit, šaudysim garsiau. Ir iš po šitų apdovanojimų kviečiam visus pas mus į pokylių salę ir ypatingai va šitų va vyrų. Ačiū labai, sveikiname ir tęsime mūsų apdovanojimus. Penktasis apdovanojimas – metų Raseinių krašto ambasadorius.
Mažoji bendrija pica į lazaniją by Picasso. Živrės ir Roberto Bianco įkurta Picasso tai autentiška itališka pizzerija, jau daugiau nei 3 metus džiuginanti Raseinių kraštą. Picos kepamos malkinėje krosnyje, naudojant iš kartos į kartą perduodamus receptus. Ši šeima tapo tikrais Raseinių krašto ambasadoriais, puoselėjančiais itališkų skonio kultūrą ir suburinčiais žmonės prie vieno stalo. Kadangi įmonės šeimininkai dėl objektyvių priežasčių negali dalyvauti šioje ceremonijoje, nes yra išvykę verslo reikalais į Italiją, todėl šios nominacijos nugalėtojams apdovanojimai bus įteikti vėliau. Bet mes, aišku, garsiai paplokime mūsų krašto ambasadorių. Pica Lazanija by Picasso. Kaip labai didelė staigmena buvo, nu, dar nelabai suvokiu, kas įvyko. Ar tokie apdovanojimai kaip verslininkui kažką tai duoda? Tai žinoma, kad tai jautiesi pastebėtas ir nu, neveltui kažką tai darai. Ar tie metai buvo kažkuom tai išskirtiniai, įspūdingi, kaip sakykime, tos 2024-osius patvertintumėt? Oi, įvyko daug, įkūrė mažąją bendryją, tas pirmiausia, kai buvo, paskiau apsiginėm kulinarinio paveldo projektus, visus savo gaminius paženklinom, paskiau pradėjom prekiauti Rimi prekybos tinklė Viki skyriuje, Vybinė. Ir dar turim projektų, bet tai čia, nu, kitiem metam gal, o gal šiais metais nežinau, kaip pavyks. Dar yra širdytas džiaugsmas nors kažkoks. Labai. Labai. Šie metai jūsų įmonėje kokie buvo? Sėkmingi, galingi, dideli, labai plėtros klausimų, labai efektyvus, didelio augimo, labai daug klientų. Faini labai. Tai žodžiu, 10 baliai sistemai 11. Labai gerai. Taip. Ateities planų dar turit? Dar turim. Labiausiai tos planus bijau sakyti Daivarui, nes jis visai pražils ir nupliks. Ir taip sunkiai susitvarko su mūsų tais planais, mano idėjom, bet kol kas labai gerai teka. Jūs labai gražią sveikinimo kalbą pasakėte, kad smagu dirbti su tuo, su kuriuo smagu dirbti. Aš kažkaip netiksliai gal pacitavau, bet jūs turėt minti vyrą. Kaip jūsų partnerystė duoda naudos verslui? Be jo nebūtų šaudyklos taip, kaip ir jam be manęs irgi nebūtų šaudyklos. Mes ją galėjom padaryti tik tai kartu. Taigi jums leidus iškilmingą Raseinių rajono savivaldybės apdovanojimų verslo žybsnis 2024 ceremoniją tęsime. Šeštasis apdovanojimas metų verslo vienytoje. Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Raseinių atstovybė.
2023 metais lapkritį Raseinių rajono verslo bendruomenė šventė naują pradžią. Buvo įsteigta Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų atstovybė. Šitoje dalyje iš tikrųjų nesitikėjau kalbėti, bet kaip mano kolega iš Kauno yra pasakė šiandien, kad tikrai yra didelis potencialas mūsų Kauno prekybos pramonės amatų rūmų Raseinių atstovybei plėstis, ar ne, nes apsidairykime, tikrai yra labai daug žmonių. Tai tiesiog dėkoju, kad buvome pastebėti ir naudodamasi progą noriu visų verslo atstovų pakviesti vienytis ir kurti tokią pridėtinę vertę Raseinių miestui. Sveikiname nugalėtojus. Ir tęsime apdovanojimų ceremoniją. 7. apdovanojimas metų smulkus verslas. Šiluvos krašto medus. Ar Mauškų šeima ne tik išlaiko tradicijas, bet ir diegia naujoves, siekdama modernizuoti bityno veiklą. Šiluvos krašto medus yra daugiau nei verslas, tai gyvenimo būdas, jungiantis šeimą ir bendruomenę. Ir skelbiu 8. vakaro apdovanojimą. Metų verslo plėtra. Uždaroji akcinė bendrovė Rinreda Redos idėjos namams. Uždaroji akcinė bendrovė Rinreda valdanti baldų saloną Redos idėjos namams jau 10 metų siūlo platų Europos ir Lietuvos gamintojų baldų sortimentą. Dėkui, kad pastebėjote, dėkui, kad vertinate. Aš noriu pasidžiaugti, kad aš gyvenu Raseiniuose, Raseinių krašte, kad mano verslas yra čia. Daug kartų man buvo siūloma daryti verslą dideliuose miestuose, nes valdai nelabai gal sako, tavo mažo mieste reikalingi. Bet aš pasakiau, aš noriu gyventi ir būti čia ir noriu, kad visi važiuotų pas mus. Ir man buvo svarbu, kad ne tik pas mane į baltų saloną, bet kad pas mus visus. Šiandien aš galiu pasidžiaugti ir visiems pasakyti, kad žmonės atvažiuoja čia pas mus visus iš visos Lietuvos. Daugelis dar jų nežino, kur yra Raseiniai, nes reikia jiems pasakyti, kur jų mes randamės, kur Raseiniuose. Ir kada jie atvažiuoja, tai mes nukreipiam ir restoranus, ir kabines, aplankyti mūsų žymės vietas. Arnas tikrai neleis naudoti. Mes su Arnu net lankstinukus pas mūsų baldų salone išdėliojom, kad kuo daugiau žmonių sužinotų apie mūsų miestą, apie mūsų kraštą. Nebereikalo yra pasivadinęs mūsų turizmo centras atras Raseinius. Tai aš džiaugiuosi už tai, kad mūsų atranda kuo daugiau Lietuvos žmonių. Ačiū jums už šitai vertinimą. Sveikinimai. Nu tai labai dėkuoju, labai netikėto, labai smagu širdyje. Labai gera. Ar tikrai netikėta? Nu, iš tikrųjų ne, nes visada seku, visada džiaugiuosi už kitus ir aš visada galvoju, kad, aš tai dažnai pakalbam kolektyvę, kad, gal sako direktorė, jums pats laikas, sakau, kad aš neturiu už ką, tai aš mėgstu daryti gerus darbus tyliai, ramiai, nu, o čia tikrai esu įvertinta, ačiū labai. Bet esate savo krašto patriotė, ne? Taip, aš širdyje esu be galo laiminga, kad aš gyvenu čia ir aš... Ir mano vaikai, net Ema baigus užsienį mokslus, sugrįžo į namus. Ir perėmame prie paskutinio šio etapo apdovanojimo, tai 3. apdovanojimas metų darbdavys. Uždaroji akcinė bendrovė Camira Fabrics.
Viena didžiausių įmonių Ariogalos mieste ir žinoma Raseinių rajone sėkmingai veikianti jau 18 metų. Įmonėje gaminami siūlai, audžiami pliušo audiniai ir siūloma užsakyta produkcija transporto pramonėje. Aš su liūdėsiu ir su džiaugsmu skelbiu, kad Raseinių rajono savivaldybės apdovanojimų verslo šypsnis 2023 įteikimo ceremoniją baigėme, bet apdovanojimai dar nesibaigė. Dabar labai ilgai laukta akimirka. Šiais metais Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Raseinių atstovybė bendradarbiaujant su Raseinių rajono savivaldybe pirmą kartą organizavo konkursą sukurtą Raseinių krašte. Šio konkurso tikslas skatinti lietuviškų aukštos kokybės galinčių konkuruoti Lietuvos bei užsienio rinkose produktų gamybą, jų vartojimą, o kartu ir verslo plėtrą regione. Prieš paskelbiant 2024 metų laureatus norime paminėti, jog konkurse sukurtą Raseinių krašte dalyvavo ir paraiškas apie savo kūrimas inovatyvius išskirtinius produktus bei paslaugas pateikė 7 Raseiniuose įsteigtos ir savo verslą plėtojančios įmonės. Kompetentinga komisija sudaryta iš Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų, Raseinių rajono savivaldybės bei viešosios įstaigos Atrask Raseinius atstovų išrinko 2 įmonės laureatas, kurias netrukus ir paskelbsiu. Taigi, įteikti apdovanojimus kviečiu Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų viceprezidentą Vytį Arlauską, Raseinių rajono savivaldybės merą Arvydą Nekrošių ir Kauno prekybos pramonės ir amatų rūmų Raseinių atstovybės narystės koordinatorę Vaidą Gruščiūnienę. Pasidžiaugkime vieni kitų pasiekimais ir sėkme negailėkime aplodismentų. Darbuotojai, kolegos verslininkai. Kauno prekybos pramonės amatų rūmų vardu labai noriu pasveikinti susirinkus šitą gražų, šiltą, jaukų vakarą. Kągi, su didžiausiu džiugesiu ir didžiulė laimė noriu paskelbti šias nominacijas. Už modernumą, inovacijas, ilgamžiškumą, žinomumą ne tik Lietuvoje, bet ir tokiose rinkose kaip Jungtinės Amerikos valstijos, Japonija, Didžioji Britanija. Tai tik nedidelė išvardinta didžiojo pasaulio šalių sąrašo dalis, kurių parduotuvių lentynuose galima rasti ir paskanauti ekologiško šerkšno metalaus produkcijos. Taigi, sukurta Raseinių krašte nugalėtojas, šerkšnų šeimos bitynas ir jų gaminys medaus rinkinys Lagaminas. Kviečiame! Užsiėmimas tapo mūsų darbo, mylimų darbo, puoselėjimų darbo, kurį ir tikiuosi mūsų vaikai tas. Labai noriu padėkoti ir mūsų darbuotojams, kurie mums padeda, nes tikrai vieni mes negalėtume visko padaryti, tai ir jiems. Didžiulis ačiū. Nuoširdus sveikinimai, ačiū jums. Ir dar viena nominacija. Vieningų visos komisijos narių sprendimų už išskirtinumą, autentiškumą ir lietuviškų tradicijų puoselėjimą bei Lietuvos vardo garsinimą pasaulyje konkurso sukurtą Raseinių krašte specialiuoju prizu apdovanojama Monika Tautkienė, Monikos rankų darbo tautinės juostas. Jūsų plojimai. Thank you.
apdovanojimą norėčiau skirti savo tėčiu, kurio dėka čia ir esu. Ačiū tau, tėti, kad tu mane išmokinai, kad tu puoselėjai, tikėjai manim ir aš stengsiuos ir dėl tavęs, ir dėl mūsų Lietuvos dar daugiau tobulėti. Gal pavyks ir Lietuvos rekordą bandysiu siekti. Tai bandysiu stengtis dėl mūsų rajono ir dėl mūsų Lietuvos. Ačiū, kad visi susitikėjai. Prekybos pramonės vadovų yra. Ačiū. Arnai, jau jeigu gerai suskaičiuoju, ketvirti metai, ar ne? Taip, ketvirti metai. Neišsisėmė renginys? Ne, pernai buvo šiek tiek mažiau nominacijų, šiemet ir jau, kad bus mažiau, bet kai pradėjom komisijoje dėlioti, kas galėtų gauti, kažkaip tas skaičius padidėjo iki 9. Nėra skaičius nustatytas, galbūt kitais metais bus tik 5, ar 6, ar 4, kas čia dabar žino, bet kai kurios įsitvirtino tokios tradicinės metų mecenatas, metų darbdavys, smulkaus verslo vienytojas, tai tikėkime, kad tos nominacijos išliks ir jos vis dar pasipildo, gimsta verslai ir verslai sugalvojo vis įdomesnių dalykų, kurie ne visada telpa į tam tikras nominacijas, todėl atsiranda ir naujų nominacijų pavadinimų. Ar sunku, sakykime, atrinkti iš tų siūlomų verslų tuos, kurie bus nominuoti tiem garbingiam apdovanojimam? Kartais tikrai tai, pavyzdžiui, metų darbdavys, metų mecenatas, žinom, kad verslai remia, didelės įmonės dirba, ne vienus metus turim labai senų įmonių, tai jos tarpusavį pakonkuruoja. Bet kai kalbam arba apie metų startą, jeigu kalbėtumėm taip pat, daug įmonių startuoja, tai vienas, tai du žmonės pradeda verslą, tai šiokia tokia konkurencija yra. Bet kai kurios nominacijos iš tikrųjų yra tokios unikalios ir kaip šiemet atsitiko su Kauno amatų pramonės rūmai, su Raseinio atstovybė kaip verslo vienytoje, na tai turbūt galima sakyti nepriklausomas Lietuvos istorijų Raseinių krašte toks labai išskirtinis įvykis ir šita nominacija yra turbūt tik šiemet vieną kartą ir greičiausiai tokios nebebus, nebent atsiras kažkokia ta organizacija vieninti verslą. Tai galima sakyti, kad verslo žybsnis turi tos potencijos parako ir jisai tęsis. Tikrai taip, aš manau, kad verslo žybsnis jau tapo tradicija, kai kurie verslininkai sako, kad jau pasilgom renginio, susitiksim renginyje ir tai yra tikrai renginys vertas dėmesio ir greičiausiai tęsis dar ilgai ir ilgai. Nors ir labai maža, bet žinau gyvena.